gal sakyčiau, po pirmų šio sezono rungtynių nepykstu. Rimtai, ant komandos. Blogai gal dabar jie tada pradės blogai žaisti dabar ateityje, bet neturiu priekaištų. Tokių rungtynių aš ne tai, kad laukiau, žaisdavom ir anksčiau geras rungtynės, bet būdavo tokie sviravimai didžiuliai. Šiandien mes kontroliavom. Taip, jie pavijo sunkiai, be abejo, Dovis būtų įmetęs tas dvi baudeles, būtų visiškai kitaip, manau, nebūtų to pratesimo, bet buvo kaip buvo, yra kaip yra. Mes kontroliavom visas rungtynės, ten, kur norėjom mūšėm, ten, kur reikėjom gynėmėms. Manau, kad išlaikyti Brauną ant plus minus minusinį ir su keturiais taškeliais, 8-0 tritaškai, aišku, 7 jo rezultatyvus, bet 7 laidos. Manau, mes žinojom, ką reikia sulaikyti, kaip reikia sulaikyti ir mes tą puikiai darėm. Tai buvo tikrai gerų epizodų, gerų tą, ką susitarėm, iš tikrųjų padarėm. Ir kažkokio jokio jaudulio nebuvo, net atsiradus tam pratesimui įvykus. Nors atrodo, čia namų komanda, jeigu pavėja, padaro pratesimą, tai jau kaip ir priešininkam atvažiavusiam, liktai psichologiškai jau turėtų būti blogai. Bet mes jokios panikos neturėjom. Vėlgi toliau darėm savo derinius, ką norėjom. Vėl tvarkėmėms gynyboje, berods jie pratesime net neįmetė net aš. Apskritai, po supratesimu 75 taškus leisti, tai jau ketvirtas rungtynės turim tikrai tokį susiklausimą, darbą gerą, tokį miksavimą tarp didelių, mažų. Sakau, neturiu priekaištų šiandien, nei vienam žaidėjui, kas ten bežaidė, daugiau, mažiau. Tokios pirmos rungtynės, nors laimėjom jau 6. Treneri, kodėl nepavyko laimėti paprasčiau? Jūs sakėt, Bičkausko baudas, bet buvo skirtumas pusė 10 iš esmės, likus ten 3 minutėms su pučiu. Žinot, kodėl nepasisekė lengviau, todėl kad Dzūkija yra gera komanda ir jie žaidžia namuose. Reikia tą pripažinti, turi gerus žaidėjus. Gerus, brangius žaidėjus, mes tokių negalim sau leisti įsigyti, bet mano žaidėjai galbūt pigesni, bet šiai dienai buvo geresni, tuo aš džiaugiuosi. Tai kodėl, kodėl išvykoje, suprantat, aš džiaugiuosi apsirtai, kad mes nugalėjom išvykoje prieš Dzūkiją. Tai aš šituo džiaugiuosi, nes tikrai gera komanda, berods viešoje erdvėje tas pats Šaras, Eska pasakė, kad sako, taip, jie žaidžia labai kietą krepšinį, įvairių, toks, sakyčiau, aš kiek žinau, jie eina į dziudo treniruotės. Iš tikrųjų. Tai, vat jie tokį krepšinį žaidžia. Stumė, nešvaru, ištisai, trenkimai, stumimai. Turi priimti tą. Ten teisėjai tikrai tvarkėsi, negali pykti ten, nors ir gavau techninę galbūt, bet nebuvo taip, kad jiems buvo visiškai leidžiama ta tokia, jau nebe krepšinis, kaip sakau. Jūsų komanda fiziškai žaidė daug labiau negu pirmą susitikimą. Be abejo, tai povelnių, sakau, vyrai, arba mes kažką darom, arba mes kraunamės lagaminus ir važiuojam visi, kas iš kur kylė. Ir kasam bulves, ar nežinau, statom namus, nes taip negali ateiti ir apstumdyti. Taigi, mums 24 paėmė po priešininkų, šiandien 16, daug irgi, bet mes šiandien paėmėm irgi tiek pat. Ta prasme, kaip ten, yra posakis, dantis už dantį, akis už akį, tai mes tą patį elgiamės, nes kito kelio neturėjom. Teisėjai nešilps 3 šeilės pražangų jiems už tai, kad jie stumė į nugarą kovojant kamulį. Vienas sušilpė, 2 kartus nesušilps. Mes tam ruošėmės. Nutikinėjau komandą, dirbom treniruoti ir padarėm. Treneri, kalbant apie Martino Gėvino pasirodymą, jis šiandien įrodė, kad vertas pakvietimo į rinktinę? Abejoti Martinu, sakykime apie Martiną šnekant, labai geras vyras, bet aišku, geri vyrai ne profesija, moteris myli blogiukus, tai jam šiek tiek to reikia, blogiuko, to nachališkumo, didelis žmonės šiaip šiek tiek biški per geri. Bet ne tai, kad jis įrodė, kad gali rinkti, jis parodoja savo potencialą. Vėl pasikartosiu, jis yra naujokas. Jam ateidinėja viskas. Jam ateidinėja. Ir artėja nauji metai, aš kaip sakau. Visiem rūkiam, tai yra tokia geras momentas, kada jie pradeda žaisti krepšinį nebegalvodami.
Tada jie pradeda suprasti, ko treneriai nori, čia bet kurioje komandoje, čia ne tik pas mus. Tai Martinas yra toks yra žaidėjas. Šiandien jau jisai jau klydo, nu, taip sakyčiau, iš 100% jau 30. Būdavo visada 50-50. NBA ar KL? NBA ar KL? Tokiam lygiai būdavo žaidžia. Šiandien buvo NBA ant KL. Šiek tiek jau geriau. Tai ne, aišku, NBA LKL, tai buvo galbūt šiandien. Tai smagu žiūrėti, žiūriuosi. Aš matau, kaip stengiasi, kaip mes dirbam, komunikuojam, individualiai dirbam. Po treniruočių kalbamėms, jisai šiandien viską tą jau daugiau mažiau kažką tai padarė. Prideinėja vaikinas. First congratulations to Juventus. Second time we lost against them in overtime. I have to say, first game was more ours, we lost it. Second game was more theirs. We got back in a game and again we played just terrible the overtime. It's really hard to play when your point guard plays a game that Brown was playing today, committed like too many mistakes. Okay, sometimes you make shots, sometimes you miss shots, but just you cannot commit that many mistakes. I have to say that definitely the game against Prieniai cost us a lot of power that you can see also about Prieniai, they lost to Chalet at home, so they also didn't recover, so it's hard to play two tough games like that with the team that we have. So nothing, it's all say, you gotta go back to work. Do you have an explanation for the Browns day? Was it a bad day or good defense from Juventus? No, it was a bad day. It was, you know, that Juventus did something special, just bad day. He didn't do the pre-game shooting, actually. I haven't seen him in the pre-game shooting before. He came only 30 minutes before the game. Maybe that was some... That's now to look what was this or what was that. How do you like the Babrauskas integration? I think that he did a lot of good things for us. Also, like foul that he did in overtime, that first one, his fifth foul, that's like experienced player that he is, he just is not allowed to do something like that. But otherwise, he did good job, and I think he should become even better and better because he's getting in a better shape. And when he gets in that real game shape, he will be for sure important part of our team. Thank you.